virš beržino verkė debesėlis, verkė žvaigždės ir tamsi naktis, kad svajoto ryto nesulaukos. Mūsų laisvų motolė nematys, kad svajoto ryto nesulaukos. Mūsų laisvų motolė nematys, siūsiu laišką bunkerį rašytą, kad neverktų motina sena, suramintų jauną seserėlę, kad nespaust širdelės jai kančia, suramintų jauną seserėlę, kad nespaust širdelės jai kančia. Nesulaukė motulė sūnelio, neaplankė margų laiškelių, jis užmygo amžino miegelio. Tėviškėliai prie gimtų namų, jis užmygo amžinų miegelio. Tėviškėliai prie gimtų namų. Esame čia, toj vietoj, kur jaunoji Lietuva atbudo, aukojosi ir sugulė. Monsinjoras Alfonsas Svarinskas, tuo metu labai jaunas Alfonsas, 33-aisiais baigė pirmąjį skyrių, Vidiškių pradžios mokyklos pirmąjį skyrių. Ir jeigu jūs pažiūrėsit į datas, jo draugai, jo bičiuliai panašiai baigė pradžios mokyklas arba pradėjo. Istorija Dariaus ir Girėno juos palietė tiesiogiai. Visos Lietuvos laiku nebuvo ne vienos mokyklos, ne vienos gimnazijos, ne vieno kaimo, ne vieno lietuvio, kuris neminėtų Dariaus ir Girėno. Mums gimusiems okupuotoj Lietuvoj Dariaus ir Girėno vardas tapo būsimos laisvos Lietuvos simboliu. Pasakojimas. Jis perduotas buvo mūsų kartoms pasakojimu. Šiandien, stovėdami čia, mes turim privalom pasakoti, jau dabar pasakoti, apie partizanus, jaunos Lietuvos, nepriklausomos Lietuvos simbolius. Nuo mūsų priklauso. Ar mūsų vaikai, mūsų anūkai ir proanūkiai pasakos Darių ir Girėną, pasakos partizanus, pasakos monsinjorą Svarinską, pasakos visus, dėl kurių mes čia šiandien stovim. Pareiga ir atsakomybė. Jie neturi balso. Mes esame jų balsas.
Volungė šauka žalia. Akmeniu lauko gale. Kviečiu žodžiui kuniga Nerijų Pipirą. Iš tiesų ši valanda, kada mes čia susirenkame kiekvieną Liepos mėnesį, kiekvienų metų Liepos mėnesį, yra šventa valanda. Iš visų Lietuvos kampelių mes ateiname pabūti čia. Pabūti su tais, kurie iš tiesų mums atnešė ir dovanojo laisvą Lietuvą. Ir galima sakyti daugiau negu pabūti. Iš tiesų šventas laikas tas, kada sustoja tyloje, galime apkabinti, apmastyti, tarsi nuausti Lietuvą. Tokią, kokia ji buvo. Tai ir taip pat įsivaizduoti, kokia ji bus arba galėtų būti. Šiandien ne vien pagerbėme didžius žmonės. Šiandien esame tarsi meditacijos laike, kada ir patys kiekvienas turime atsakyti, kas esame, kur einame, ar iš tiesų esame laisvi ir mokame būti laisvi. Kiekvieną kartą kitaip, kiekvieną kartą skirtingai, mes kiekvienas ir aš asmeniškai išgyvenu šią patirtį. Neretai tenka klausti ir sutiktų žmonių, šiandien jau ir laukų, ir vėjų, stūgaujančių sodybose, kadaise galėjusiose džiaugtis vaikų juoku, taip pat vis labiau dirvonuojančių arimų, ar nepamirštame, kad esame vienos žemės, vienos šalies ir vienos šeimos vaikai. Taip, šiandien pilietis jau yra saistomas ne kokios nors geografinės vietos. Tačiau ar mus dar jungia į vieną šeimą viena kalba, viena istorija, viena daina ir viena malda? O galbūt buvimas vien tik pasaulio lietuviu atitolino vienus nuo kitų ir pačių nuo savęs? Šiandieną ir vėl norisi klausti, o kas yra Lietuva, kai plečiasi vien tik tai pasaulio pilietybė? Gal ir banalokai skambės, šiandien kažkada prieš gerus 30-mečius plačiai skambėjęs sakinys iš vienos atgimimo laikų dainos. Sakinys, į kurį ko gero įpintas ne vienas svarbus klausimas ir pranašiška ateities vizija. Kelių žodelių sakinys, kurį užrašė poetas aktorius Kęstutis Genys. Lietuva tai sąžinė. Šiandieną norisi sugrįžti prie šių žodžių ir galbūt juos atkartoti savotiškai išgyvenant Abraomo ir trijų viešpaties pasiuntinių pokalbį. O jeigu dar yra nors vienas žmogus, nepardavęs ir nenusipirkęs tiesos, o jeigu dar yra nors vienas žmogus, tarp čekiukų ir partnerystės pasirinkęs Dievą ir tėvynę, o jeigu dar yra žmogus, nepasiklydęs arogancijos pinklėse. Abraomas tuomet išgirdo atsakymą, jog jei yra, tuomet viskas bus gerai. Noris ir šiandien tuo tikėti, kada būtent mes, tas mažėjantis žmonių būrelis, susirenkame prie laisvės apaštalo kapo kiekvienais metais, kada ne tik prisimename, bet ir brėžiame gairę savo ateičiai. Savo ir kitų ateičiai. Nesilenkime netiesai, nepamirškime, kad Lietuva tai sąžinė nuspalvinta mūsų gyvenimais. Tas pats poetas ir aktorius Kęstutis Genys nemažiau pranašiškai tame pačiame eilėraštyje klausė, pabudome, o dvasioje dar pasilikom elgetos. Kodėl mes laisvės prašome, argi laisvi taip elgesi? Stovime prie kapų, stovime ir prie kapų. Ar tik tai tie kapai nereiškia šiandien mūsų sąžinės kapo? Juk mirusi sąžinė kai kam yra patogi. Ką reiškia nuo pasaulio vis labiau atskiriami seneliai ir vaikystės pasakas pamiršti priversti vaikučiai? Ką reiškia, kai norint pasveikti iš kokios nors labai varginančios ligos, reikia malonės laukti mėnesių mėnesiais, ar keliauti į pasaulio kraštą vos ne pėsčiomis ir likti vienišiems? Nes aplankyti tavęs
dėl susisiekimo tinklo optimizacijos ne visi turi galimybių. Ką reiškia, kai vaikas dėl besikeičiančių kaip mėnulio fazėje reikalavimų krūvos jau turi kęsti nuovargį vietoj to, kad galėtų džiaugtis saldžių mokslo skoniu. Ką reiškia, kai nuvertinamas mokytojo orumas, pareigos, profesija, net pašaukimas. Ką reiškia, kai net apeliuojant į moralės normas ar jas iškreipiant, sprendžiamos tik vienos grupės žmonių dirbtinai susikurtos problemos. Lyg kitų problemų nebūtų. Galų gale ar kaimynas, kovojantis šiandien už mūsų visų laisvę, vėl turi būti vienas, nes ilgokai besitęsinti kova ar vėliavų spalvos kai kam jau nepatinka. Stovime prie kapo. Širdies gilumoje tikiu, kad dar ne prie sąžinės kapo. Todėl vėl ir vėl norisi apmąstyti, prisiminti tuos dalykus, kuriuos matydamas monsinjoras netylėjo, nes negalėjo tylėti. Ir dabar jis netylėtų. Kur ieškosime atsakymų apie tiesą ir kaip šias problemas spręsime, nuo ko pradėsime. Tai klausimai, į kuriuos šiandien atsakyti, nors ir būdami tą mažąją kaimenę, turime kiekvienas iš mūsų asmeniškai. Šiandieną, būdami prie monsinjoro kapo, nepamirškime prašyti tikrosios laisvės, neatsietos nuo tiesos apie Dievą, apie artimą ir save pačius. Žinokime, kad tikrai laisvi žmonės neprašys laisvės narkotikams, aistroms, kerštui, nebus atsiriboję nuo istorijos, nekurs ateities ir nepamirš, kad jau čia ir dabar reikia Dievo prašyti tikrosios laisvės ir mums, ir ypatingai Ukrainai, ir ypatingai Europai. Monsinjoras mokė, kad tikrosios laisvės pamatas – pasitikėjimas ir malda. Pradėkime ją kurti, jei šis darbas dar nepradėtas, o jei pradėtas, nepamirškime sugrįžti prie jo ir tęsti, paėmę už rankų savo brolį ar sesę, anūkus, pagelbėdami arba bent jau būdami kartu. Ir belieka tikėtis, kad monsinjoras, gyvendamas žemėje ir buvęs laisvės bei tiesos apaštalu, o šiandien regėdamas tikrai tieso šaltinį veidas į veidą, savo malda iš anapus užtars ir padės įsigelbėti iš elgetystės. Padės prašyti tikrosios laisvės, lyg apsausto nuo negandų lietaus ar vėjo, ir padės prašyti drąsos šiame apsiauste pasilikti nuolat. Dėkoju už dėmesį. Belieka paprašyti pakelti akis į dangų ir matyti, koks jis reto gražumo ir erdvumo. Mes po juo stovim. Mes turime viską. Mes turime padovanotus gyvenimus. Mes turime laisvę. Mes turime dangų. Ir turime savo širdis. Ir tai yra sunkiausia, nes juose gimsta pareiga ir meilė. Ačiū visiems ir kiekvienam iš jūsų, kad esame čia. 9 metai, kitais metais 10-metis. Ačiū choristams, kurie visada čia su mumis. Ačiū Andriui, kuris visada neatskiriamas nuo šitų vietų. Ir Arnoldui, juos dar girdėsime. Ačiū už gėlės iš vicemero rankų. Mūsų laukia 12 valandą šventų mišių auka monsinjoro įkurtame parke. Tai dėkodami viešpačiui. Ir aišku, užmiršau patį svarbiausią. Ačiū kunigui Nerijui už jo žodį, už ištikimybę. Visada čia, ja, čia esam. Jau nebesuskaičiuoju kiek kartų. Čia kunigas Nerijus yra su mumis dėl mūsų ir dėl Lietuvos per Dievo malonę. Vėl susirinkome pagerbti partizanus, padėkoti viešpačiui už jų auką, už jų
pasišventimą, už jų pralietą kraują, už jų ištikimybę Dievui, tautai, bažnyčiai. Kad Viešpats laimintų mūsų šventąją mišių auką, pradžioje atsiprašykime už savo klaidas bei nuodėmes, kad vertai dalyvautume šventoje mišių aukoje, kartu švesdami šventojo Bonaventūros minėjimą. Pradžioje atsiprašykime Viešpatį. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiai mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai, seserys, melsti už mane, Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžinąjį gyvenimą. Melskimės. Duok visagalį Dievę, kad minėdami šventąjį vyskupą Bonaventūrą, pasisemtume jo išminties ir išmoktume karštai tave mylėti. Prašome per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris, būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Iš pradžios knygos. Jokūbas įsakė savo sūnums: kai aš iškeliausiu pas savo protėvius, mane palaidokite prie mano tėvų, oloje Hetito Efrono sklypo, oloje Mechpelo sklypo, į rytus nuo Mamrės Kenano krašte. Ta sklypa Abraomas sau nusipirko kapams iš Hetito Efrono. Tenai palaidotas Abraomas su savo žmona Sara, tenai palaidotas Izaokas su savo žmona Rebeka, ir ten aš palaidojau Lėją. Tas sklypas su ola buvo pirktas iš Hetitų. Davęs sūnums paskutinį nurodymą, Jokūbas vėl susikėlė kojas ant gulto, tada jis mirė ir iškeliavo pas protėvius. Tėvui mirus, Juozapo broliai ėmė nuogastauti. Jie sakė, kad tik nepradėtų Juozapas priešiškai su mumis elgtis ir atsimokėti už visą blogą, ką jam padarėme. Todėl jie siuntė pas Juozapą žmogų pranešti: tavo tėvas prieš mirtį štai ką įsakė. Jūs šitaip kalbėsite Juozapui: nagi, atleisk savo broliams jų nusikaltimą, jų nuodėmę, blogį, kurį tau padarė. Nagi, atleisk savo tėvo Dievo tarnams jų piktadarybę. Išgirdęs jų pranešimą, Juozapas pravirko. Tada jo broliai patys nuėjo pas jį, parpuolė prieš jį ant žemės ir sakė: štai, mes tavo vergai. Bet Juozapas jiems atsakė: jūs nebijokite. Argi aš vietoje Dievo? Jūs buvote sumanę man piktą, bet Dievas galvojo tada apie gerą, kad įvyktų, kaip šiandien yra, kad gyvą išsaugotų didelę tautą. Todėl jūs dabar nebijokite. Aš rūpinsiuosi jumis ir jūsų vaikais. Taip jis juos guodė ir draugiškai kalbino. Juozapas liko gyventi Egipte, jis pats ir jo tėvo namiškiai. Juozapas sulaukė 110 metų. Jis matė provaikius iš Efraimo, taip pat ir Manaso sūnaus Machiro vaikai gimė ant Juozapo kelių. Tuomet Juozapas broliams kalbėjo: aš mirsiu, bet Dievas jūs aplankys ir išves iš šitos šalies į kraštą, kurį prisiekdamas buvo pažadėjęs Abraomui, Izaokui
ir Jokūbui. Ir Juozapas prisaigdino Izraelio sūnus: kai Dievas jūs aplankys, pasiimkite iš čia mano kaulus. Juozapas mirė sulaukęs 110 metų. Tai Dievo žodis. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus kalbėjo apaštalams: mokinys nėra aukštesnis už savo mokytoją, nei tarnas už savo šeimininką. Pakanka, jei mokinys prilygsta mokytojui ir tarna šeimininkui. Tad jei šeimos galvą jie praminė Belzebulu, tai ką bekalbėti apie namiškius? Todėl nebijokite jų, juk nėra nieko uždengta, kas nebus atidengta, ir nieko paslėpta, kas nepasidarys žinoma. Kai jums kalbu tamsoje, sakykite vidur dienos, ir ką šnepždu į ausį, garsiai skelbkite nuo stogų. Nebijokite tų, kurie žudo kūną, o negali užmušti sielos. Verčiau bijokite to, kuris gali pražudyti ir sielą, ir kūną pragare. Argi ne du žvirbliai parduodami už skatiką, ir vis dėlto ne vienas iš jų nekrinta žemėn be jūsų tėvo valios? O jūsų netgi visi galvos plaukai suskaityti. Tad nebijokite, jūs nepalyginti vertesni už daugybę žvirblių. Kas išpažins mane žmonių akivaizdoje, ir aš jį išpažinsiu savo dangiškojo tėvo akivaizdoje. O kas įsigins manęs žmonių akivaizdoje, ir aš jo įsiginsiu savo dangiškojo tėvo akivaizdoje. Tai Viešpaties žodis. Šlovė tau, Kristau. Mėly broliai ir seserys, tikrai džiaugiuosi, kad jūs iš įvairių Lietuvos vietų susirinkote čia į šitą parką ir norite pagerbti Lietuvos partizanus, kurie savo gyvybę atidavė dėl Lietuvos, kurie brangino tėvynę Lietuvą, brangino laisvę ir brangino tikėjimą. Taip svarbu, kad mes, kaip ir popiežius Pranciškus kviečia, prisimintume savo šaknis, prisimintume tuos žmonės, kurie nieko nebijodami, nieko netaupydami gynė Lietuvą, laisvą Lietuvą, gynė tokią Lietuvą, kurioje dabar galime džiaugtis laisvės vaisiais ir prie kurių puoselėjimo visi esam kviečiami prisidėti. Štai ką tik nuskambėjusiuose Evangelijos žodžiuose girdėjome kelis kart pakartotą žodį: nebijokite, nebijokite, Viešpats kviečia visais laikais nebijoti. Viešpats kvietė ir partizanus nebijoti, nebijoti paukoti savo gyvybės dėl Lietuvos, nes kūnas nėra taip svarbu, kaip svarbi yra siela. Nes amžini dalykai yra svarbesni už laikinuosius. Ko mes paprastai bijom, ko bijo žmonės per visas kartas? Žmonės paprastai bijo skausmo. Žmonės paprastai bijo likti vieniši, likti kitų atstumti, nesuprasti, likti bendražygių įskaudinti, išduoti. Žmonės paprastai bijo būti nemylimi, niekam nereikalingi. Tuomet atrodo ir kančia yra didžiausia ir juodžiausia tamsa. Tačiau mums visiems yra tokia žinia, kad Dievas rūpinasi kiekvienu iš mūsų. Dievas buvo didi paguoda ir partizanams įvairiausiomis sunkiausiomis aplinkybėmis. Miškuose, vandenį, rūsiuose, slaptavietėse, baimė, nežinojime, nerime buvo paguoda Viešpats. Buvo paguoda tikėjimas, buvo paguoda Dievo artumas. Dievas kiekvieno širdį mato ir Dievas kiekvieną ašarą nušluosto. Ir ypač Dievui yra svarbi ta kančia, tas vargas, kuris ne dėl savęs, bet dėl kitų paukotas. Kai mes rūpinamės kitais, tuomet nėra sunkus joks vargas. Kiekviena motina žino, kad vargas dėl savo vaikų visada yra lengvas. Vargas dėl kilnaus tikslo visada yra pakeliamas. Skausmas ir kančia, kai matai prasme, kai jį skiri dėl kitų žmonių, visuomet lengvesnis, negu kad
ta tamsa, liūdesys, skausmas ir ašara, kai nėra dėl ko. Visada mes turime jaunus žmonės ir jiems norim tą prasme parodyti, skausmo, vargo prasme. Ir ginti laisvę, ginti tėvynę visada dėl tų jaunų žmonių, dėl jų rytojaus, kurių galbūt čia nėra, bet kurie džiaugsis mūsų liudijimu, kurie džiaugsis tuo atminimo puoselėjimu, galbūt po daugybės metų. Ir taip svarbu karta iš kartos perduoti tą tradiciją mylėti laisvę. Nieko nebijoti dėl laisvės, tos brangiausios Dievo dovanos, kurią jis davė kiekvienam žmogui. Laisvė pasirinkti, bet kartu yra laisvė ir atsakyti už savo pasirinkimus. Taip svarbu mums to nepamiršti ir tą ir jauniems žmonėms perteikti, kad jeigu jau pasirenkam laisvę, tai pasirenkam ir visas tas pasekmes, visą tą paketą, kaip sakoma, kuris susijęs su išbandymais ateinančiai su laisvės dovana. Viešpats davė įvairių dovanų, viešpats davė drąsius partizanus, viešpats davė drąsius žmonės, liudytojus, kurie karta iš kartos perteikė jų atminimą ir kurie perteikė žinią apie tai, kad ginti reikia tai, kas brangiausia. Ir viešpats mus kviečia ir toliau likti nebejingais, bet drąsiais. Ir nebijoti, kad kartais gal jaunam žmogui neįdomu, kad kartais gal jaunam žmogui rūpi kiti dalykai, negu kad kovos anksčiau buvusios, negu kad istorija. Bet taip svarbu sugebėti galbūt ir užrašyti savo prisiminimus, savo įspūdžius. Svarbu galbūt ir papasakoti, kai ir nesiklauso, o klausosi gal tik viena ausim, vaikai, anūkai, jauni žmonės. Bet svarbu, kad rūpėtų mums tai, kas rūpėjo ankstesniems kartoms. Tas noras apginti tai, kas brangiausia, apginti mūsų laisvą Lietuvą, apginti tikėjimą ir dėl to nebijoti patirti galbūt ir sunkumų ir nepatogumų. Tai svarbu, kad ir mes tęstume šitą ištikimybės estafetę, kurią partizanai perdavė per kartų kartas iki mūsų dienų. Ir taip gražu, kad susirenka žmonės, nulenkia galvą prieš laisvės kovotojus, prieš tuos žmonės, kurie įveikė bet kokias baimės. Ir taip norisi, kad ir mes įveiktume bet kokias baimės. Tik tai bijotume vieno – netekti Dievo, išrauti Dievą iš savo širdžių, atsižadėti Dievo, atsižadėti dorybės ir pasirinkti nuodėmę. Štai ko reikia labiausiai bijoti. Bijoti sutepti savo sielą. Tai tuo rūpinosi ir monsinjoras Alfonsas Varinskas, kurio dėka turime šitą gražų parką. Ir tai jisai skelbė įvairiausiais būdais išgirstas ir neišgirstas, mylimas ir nemylimas, bet jis nebijojo sakyti tiesos, nebijojo grumtis už žmogaus sąžinės laisvę, už žmogaus švarę sąžinę, už žmogaus švarę sielą. Ir šito negalim pamiršti. Patys kiekvienas pradėti nuo savęs turim ir ginti savo sąžinę, kad ji būtų kuo švaresnė, kuo tyresnė, kad mes tikrai savo tyrą sielą išsaugotume kaip ištikimybės Dievui ženklą. Ir po šito gyvenimo kovų, po šitų išbandymų, galėtume susitikti viešpatį veidas į veidą ir džiaugtis jo artumu, džiaugtis su tais, kurie perdavė šitas vertybės, kurie gynė laisvę, kuriems buvo svarbus tikėjimas kaip ramstis, kaip visų gėrybių šaltinis, nes iš Dievo ateina visos dovanos, nes Dievas yra visų geriausių dalykų šaltinis. Taip svarbu mums patiems to nepamiršti, su meile tą perduoti kitiems, jaunesniems žmonėms, kad tikėjimas karta iš kartos galėtų duoti vaisių įvairiuose žmonėse. Ir net ir šiais besikeičiančiais laikais, kad mes savo liudijimu, savo kantrybę, savo ištikimybę būtume tie viešpaties talkininkai, kurie primena, kad ir laisvė yra didi dovana, ir tikėjimas yra didelis ramstis visokiom gyvenimo aplinkybėm. Keičiasi laikai, galbūt keičiasi žmonių rūbai,
keičiasi, atrodo, galbūt ir pačių žmonių įpročiai, tačiau nesikeičia vertybės, kaip kažkada buvo svarbi laisvė. Lygiai taip pat jis svarbi ir šiandien. Kaip kažkada buvo svarbu remtis į amžiną Dievą ir juo vienu pasitikėti ir jam išsaugoti ištikimybę, tas bus svarbu ir po daugybės metų, nes amžini dalykai nesikeičia. Gal keičiasi žodžiai, kuriais juos norime išreikšti, bet jų esmė niekuomet nesikeičia. Taigi taip svarbu mums visiems perduoti kitiems ir laisvės skonį, ir taip pat tą tikėjimo grožį, kuris mus visus džiugina, kuris mus visus stiprina, ir ne tik mus, bet ir tuos, kurie buvo sunkiausiomis gyvenimo aplinkybėmis, kentė vargą, skausmą, apleistumą. Ir nežinia, kas mūsų laukia rytoj, neramiais laikais, o jei turėsim tikėjimą savo širdyse, jei apsispręsim už Dievą ir tą ištikimybę Dievui puoselėsime kaip galėdami, tai tuomet įveiksim visas negandas. Niekas tada mūsų sielos neišplėš ir nenuskriaus, jei mes priklausysim Dievui, jei būsim Dievui ištikimi ir su Juo draugystę ir vienybę palaikysim. Taigi taip kaip Viešpats drąsino nebijoti, bet išlaikyti ištikimybę jam anais laikais ir dabar tas mums visiems tinka. Kai svarstom partizanų istorijas, atrodo Viešpatie, jei tu rūpinaisi žvirbliais, jei tau visi galvos plaukai yra suskaityti, kodėlgi tu negalėjai išgelbėti tų vargšų vyrų partizanų, tų vargšų žmonių, kurie buvo šitaip kankinami, kurie patyrė tiek vargo, kurie dar ir išsigelbėję po tų visų pokario išbandymų turėjo kęsti lageriuose, tremtyse, šaltį ir nepriteklius. Kodėl tu Viešpatie nebuvai jų paguoda? Bet galbūt Viešpats ir davė tuos drąsius ir ištikimus žmonės, kad matytume, jog meilė ir ištikimybė visuomet kainuoja, brangiai kainuoja. Ir tas, kas kainuoja, visada turi svorį. Tai, ką gaunam dykai, mes nevertinam. Paprastai pradedam vertinti, kai netenkam, pavyzdžiui, mūsų sveikata. Mes nevertinam, kai esam sveiki, kai netenkam kažko, va tada susimastom. Tai galbūt tokia didelė kaina turėjo mokėti dėl mūsų ir tie partizanai, tremtiniai, kurie dėl tėvynės Lietuvos tiek daug iškentėjo, kad duotų liudijimą, kokie brangūs dalykai yra laisvė, tikėjimas, kokie brangūs dalykai yra tėvynė, kad dėl jų žmonės ryžosi kentėti. Ir tai nėra tik tai tolimos istorijos. Ir šiais laikais gali tekti mums visiems laikyti įvairius egzaminus. Dieve, duok mums visiems tos ištikimybės, kokią turėjo mūsų kankiniai, kurie mylėjo Dievą ir mylėjo tėvynę ir nesvarstė daug kokia ji, bet rinkosi ją kaip ženklą, kaip tą būtiną sąlygą žmogui augti laimingam. Rinkosi tikėjimą kaip šaltinį, atgaivo šaltinį. Ir Dieve duok, kad ir mes, ir mūsų artimieji, vaikai, anūkai, mūsų šeimų nariai rinktųsi tai, kas buvo atgaivo šaltiniu visiems tiem žmonėms, dėl kurių mes čia susirinkom. Viešpatie, padėk branginti tai, kas amžina, ir padėk bijoti, sutepti ir nužudyti savo sielą. Teik Viešpatie išminties mums, išminties tiems, kurie galbūt yra ant išdavystės lenkščio, kurie galbūt lengvabūdiškai atsižada ir šeimos vertybių, kurie galbūt lengvabūdiškai atsižada arba manipuliuoja mūsų tėvynės laisvę, kurie galbūt dėl skanesnio kąsnio, dėl didesnės algos pasiryšta kažkokio manipuliacijom. Dieve duok išminties, Dieve duok tavo dvasios, kad žmogus laiku sustotų ir nepražudytų savo sielos. Štai tokia ir mūsų malda turėtų būti mūsų kasdienybei, kad mes ne tik tai ilgėtumės, liūdėtume dėl tų anksčiau buvusių laikų, bet taip budėtume, kad ir dabar kiti žmonės, kurie galbūt klystkeliu pasuka, kad laiku sustotų, kad per atgailą pasikeistų. Visada yra Dievo akyse ta galimybė keistis, net iš didžiausių paklydimų. Ir Dieve duok, kad kuo daugiau žmonių tuo pasinaudotų
ir nepražudytų savo amžino gyvenimo. Ir kad mes būtume ne tie, kurie smerkia ar niekina kitus, ar pirštų rodo, bet kad mes tikrai užtartume, melstume atsivertimo ir mūsų tėviniai, ir tiems, kurie galbūt kreivų kelių pasuko, melstume tiesos, laisvės ir ištikimybės Dievui ir visoms toms vertybėms, dėl kurių per tiek metų žmonės paguldė savo gyvybės. Viešpatie, padėk, kad mes būtume tau ištikimi, mes ir tie, kurie nuo mūsų toli. Duok Viešpatie mums visiems ištikimybės dovaną. Amen. Visi turime būti dėkingi, kad buvo tūkstančiai brolių ir seserų, kurie aukojosi už tėvynės laisvę. Tad dėkodami už juos Dievui melskimės, kad visi būtume ištikimi Dievui ir tėvyniai. Viešpatie, apsupk savo globą mūsų tėvynę ir būk visiems savo sūnums ir dukterims kelias, tiesa ir gyvenimas. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Kad Viešpats ir toliau lydėtų mūsų gyvenimo kelionėje ir mes sugebėtume ištikimai vykdydami Dievo valią pasiekti visi amžino gyvenimo tėvynę, mes vyskupai kartu suteiksime iškilmingą palaiminimą. Viešpats su jumis. Ištieskim rankas. Te saugo jūs, visagalis Dievas, nuo visokio blogio ir te suteikia jums gausią palaimą. Amen. Te pažadina jūsų širdis, nori klausyti Dievo žodžio, kad pasisemtumėte neblėstančio džiaugsmo. Amen. Te padeda suprasti, kas gera ir teisinga, kad visuomet vaikščiotumėte Dievo įsakymų keliu ir taptumėte verti amžinos draugystės su dangaus šventaisiais. Amen. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Šventas Dieva. Mūsų tauta,
Solistų Mindaugo, kuris jau kelinti metai iš eilės čia su mumis. Na, dėkojam tiesiog tiek grožio ir gerumo tame balse. Ne tik per Marijos radiją, ne tik muzikiniam teatre, bet ir va čia, mūsų Ukmergės parke. Tai dar kartą iš širdies ačiū. Ačiū Mindaugui. Ačiū tiems, kurie labai gražiai solavo čia iš mūsų salės gražios tokios lauko. Labai gražiai girdėjusi mūsų choristų balsai. Mes dar susitiksim, bet iš anksto, kadangi yra tokia proga, paskui skirstysimės. Dėkosi mūsų altininkui Andriui ir aišku mūsų režisieriui Jeleniauskui, kuris dar bus su mumis. Ir dar tokia labai graži proga. Mes susitinkam tikrai nuo mišių ko ir visur ir galvoju, na tai kur ta mano mūsų padėkavonė, o aš visada užmirštu. Dėkoti tiems, kad mes čia, juk čia viskas padaryta, kad mums būtų gera kaip Dievo namuose. Toms rankoms, kurios pjovė žolę, tos rankoms, kurios statė šitą nuostabią palapinę su šitom nuostabiom gėlėm, toms, kurie statė tualetus, kur nešė vandenį. Na, visiems, kurie čia darė, čia aišku ir seniūnas, čia aišku ir Ukmergės rajono savivaldybė, ir kultūros centras, aišku ir muziejus. Tai atleiskite, jeigu kurie nepadėkavoti, bet per jūsų gerumą sukurtas grožis mus stebina. Ir dar gerieji žmonės. Kažkaip visą laiką galvoju, nes nerandam šį kartą jau kelių porų akių čia esančių. Prisiminkim šiandien, va dabar tuoj pat 2:00 Tauragnuose aukojama mišių auka mėnesiui praėjus nuo kanauninko Broniaus Šlapelio mirties. Čia jis visada būdavo, iš tikrųjų jo tokios nepaprasto gerumo akis ir veidas ir padrasinantis žodis čia buvo ištartas ne vienam ir ne kartą. Čia nebėra daktarės Ramunės Jurkuvienės, nešusios visom prasmėm laisvę, tikėjimą, gydantį ir kūną ir sielą. Čia nebėra jau kelinti 2 metai ir šito gražios vietos puoselėtojo monsinjoro giminės Jono Svarinsko. Ir daugiau turbūt jūs turite tų, kurie šiandien čia nebeatvažiavo. Tai Viešpatie, esame dabar jūsų stebimi, esame po Dievo dangum ir jūs jau dabar aišku, kad mūsų stiprybė ir meldžiatės už mus. Su mumis yra poetė, vertėja, eseistė, daktarė Erika Drungytė. Aš nežinau, kiek jūs esat susidūrę su poezijos pasauliu, kiek jūs esat skaitę jos tekstų ir kiek esat skaitę ir autentiškai girdėję iš Mokslo akademijos Vilniuje šiais metais birželį, kai mūsų sąjūdį šventė pirmąjį jubiliejų. Tai žmogus su savo pozicija, tai žmogus, kuris yra iš Lietuvos. Ir kol ateis daktarė, poetė Erika kalbėti su mumis, aš tiesiog norėčiau, jeigu jūs ir neskaitėt jos poezijos ar straipsnių, aš tiesiog norėjau perskaityti tik vieną tekstą, jos žodžius, kurį jinai palydė vieną savo poezijos rinkinį. Ir už tą tekstą, jeigu jį klausytų ir skaitytų mokytojai, jau vien Erika turėtų būti atpažinta mūsų visų širdimi. Tas tekstas yra toks. Nežinau, kada supratau, kad mano žemė yra kalba. Kada išgirdau stebuklingą savo kalbos grožį. Kalba kaip garsą. Kalba kaip muzika. Kalba kaip dievų paslaptis. Tada suvokiau, kad visada liksiu čia, savam krašte. Kad visada liksiu su savo kalba,
kad visada tik joje rasiu tai, kas net nepasakoma. Kalba, kad visada tik joje rasiu tai, kas nepasakoma. Kalba tapo mano gyvenimu, o kūryba, ji visada atsiranda iš trūkumo ir niekada iš pertekliaus. Žmogaus pasąmonė labai įdomus mechanizmas. Joje užfiksuota ne mūsų istorija, o žmonijos DNR istorija. Pasąmonėje ženklų yra palikę visi atmenamieji laikai ir netgi tie, kai buvo tveriamas pasaulis. Gal toji atmintis tai mūsų siela, kurios iki šiol niekas negali apibrėžti. Nes joje pabunda palaimos arba pilnatvės, rojaus atitikmens ilgesys. O rojaus mes visi ilgimės. Ir tas ilgesys yra tai, ko dažnai nemokame paaiškinti. Kai maudžia, bet ne kūna. Kai stovime apsalę nuo grožio, nuo tobulos gamtos stebuklo ir jaučiame saldumą burnoje. Daktarė Erika Drungytė. Jeigu čia būtų Alfonsas Svarinskas, jūs gi žinote, kaip jis duotų visiems pipirų. Jis niekada nekalbėjo gražiai, niekada nekalbėjo pernelyg švelniai, tik susigraudindavo dėl gerumo, dėl tiesos. To jis negalėjo ramiai priimti, galvodamas, kad tai yra Dievo palietimas kiekvieną kartą susidūręs su žmogaus gerumu. Ir aš pasitarusi su juo iš aukštybių, taip pat parašiau tokį tekstą, kuris nebus gražus, nebus švelnus, o jo dvasioje. Ir leiskite man jums jį paskaityti. Šis pasaulis žmogaus akimis sudarytas iš opozicijų. Tačiau yra ne visai taip. Jeigu buvo šventas Jurgis su ietimi rankoje, tai turėjo atsirasti ir šventas Pranciškus su paukščiais ant rankų. Rytų išminčiai tai vadino pusiausvyra, in ir jan, balta ir juoda viename apskritime, kad amžinasis variklis niekada nesustotų. Lietuvos kovų už laisvę ir tikėjimą kelyje matėme ir karingų Jurgių, ir taikių Pranciškų. Jie visi nuveikė didelius darbus, stiprindami tautos dvasę, įkvėpdami savojų pavyzdžių, neleisdami prarasti vilties. Galbūt ryškiausiomis tokio skirtingo veikimo asmenybėmis galėtume įvardinti kunigą monsinjorą Alfonsą Svarinską ir kardinolą Vincentą Sladkevičių. Pirmasis nebejotinai karys. Antrasis – taikos apaštalas. Tačiau tai tik prigimties raiška, tik ne vienoda kūno ir psichikos konstitucija, tik kitai perduodama ta pati žinia. Iš vienos pusės abu dvasininkus galėtume vadinti idealistais, tikėjusiais šio gyvenimo permainomis ir tiesos atstatymu, o iš kitos pusės jie tiesiog buvo krikščionys, tikri Kristaus mokiniai, savo gyvenimais įtvirtinę jo mokymą. Dievas yra teisingas, Dievas yra meilė, Šėtonas visada pralaimi. Šalia jų į vieną gretą stoja Viešpats karalystėje ir dar čia, žemėje, mums užtarimo meldžiantys broliai ir seserys – Juozas Zdebskis, Vincentas Vėlavičius, Algimantas Keina, Monika Gavėnaitė, Genovaitė Drasutytė, Sigitas Tamkevičius, Jonas Kauniackas, Robertas Grigas, Nijolė Sadūnaitė ir daugybė kitų. Tremtiniai, kaliniai, kankiniai, persekiojamieji. Bet pastebėkime, kad svarbiausias, pats galingiausias dėmuo, kuris jungia juos visus – meilė. Vadinasi, drąsa. Vadinasi, nebaimė. Bet šį kartą plačiau norėjau pakalbėti ir apie Alfonsą Svarinską, jo indėlį į visos Lietuvos ir net pasaulio istoriją, iš kurios
jo niekas neištrins, kad ir koks didelis būtų noras. Romųjį, nuolankųjį Slatkevičių iš jos eliminuoti pamėginta prieš kelis metus. Niekšiškai, negrabiai, kagebistiškai šviežių rašalų įrašant pavardę į neva su sovietų saugumu bendradarbiavusiųjų sąrašą. O štai Svarinsko, nors ir gynusio Eglę Kusaitę bei Deimantę Kedytę, kas bemaž prilygsta valstybės išdavystė šių dienų politikos kontekste, taip lengvai nustumti į paraštės nepavyko. Viena vertus, o ką jam galima prikišti? Kita vertus, pataikūniškumu išsiskiriančios biurokratijos atstovams, kaip ir ano režimo laikų funkcionieriams, didelį įspūdį daro šalia kunigo pavardės minimas Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Ronaldo Reigano vardas, kuris ištraukė dvasios tėvą iš lagerio anuomet ir iš galimo istorijos perrašymo dabar. Keista ir nejauku kalbėti apie istoriją, kuri tokia gyva, jog sukelia kognityvinio disonanso efektą. Regis visai neseniai sėdėjome bunkeriuose, slapstėme pogrindžio spaustuvės, tyliai verkdavom mažose virtuvėse, tarsi sakyklose, dalindamiesi uždraustą literatūrą, Vatikano žinių nuotrupomis, ar tiesiog kalbėdamiesi apie amžiną pasiryžimą niekada nepasiduoti. Tačiau šiandieną vis dažniau suvokiame, kad svajotoji laisvė taip ir nebuvo pasiekta, nepaisant formalaus jos įtvirtinimo. Jei anksčiau dar būdavo vietų pasislėpti ir rasti sienų be ausų, tai dabar mus seka net banko kortelė. Jei anais laikais viešumas ir, o paradokse, skundas Maskvai bei pasirėmimas konstitucija ir įstatymais kažką galėjo išjudinti, tai šiomis dienomis nėra nei kam rašyti, nei kuo remtis, nei kur viešinti. Nes privilegijuotieji yra žasys, nuo kurių viskas nubėga lyg vanduo, nepaliesdamas neliečiamumo aliejais pateptųjų kūnų. Skaitant Svarinsko prisiminimus, šimtai dalykų, veikimo modeliai, net mintys ir vieši pasisakymai, tokie pažįstami, tokie panašūs, tos persekiojimo priežastys, motyvai, agentų ir šiaip kvailų aktyvistų, komjaunuolių, komunistų veiksmai, tokie panašūs į tai, kas vyksta dabar. Kad negali atsikratyti įspūdžio, jog tie politrukai su visais savo lozungais ir plakatais, tardytojai su visa savo retorika, valytojos gavusios valdyti valstybę, čia pagal Leniną, iš anų laikų persikėlė į šiandieną gyvi ir nenukentėję. Štai kodėl kognityvinis disonansas. Iš monsinjoro liudijimų, kai 64 metais išėjau į laisvę, ir grįžau į Lietuvą, pamačiau, jog žmonės čia labai pasikeitę. Dauguma prasigyveno, praturtėjo, aplink klestėjo korupcija ir spekuliacija, visų mintys tik ir sukosi apie rublį. Tuo tarpu dvasinėje plotmėje buvo visiškas skurdas, prisitaikymas, pesimizmas ir apatija. O dabar išbraukime metus, išbraukime rublį ir paklausykime. Kai išėjome į laisvę, kai grįžome į Lietuvą, pamatėme, jog žmonės čia labai pasikeitė. Dauguma prasigyveno, aplink klestėjo korupcija ir spekuliacija, visų mintys sukosi tik apie eurą, tuo tarpu dvasinėje plotmėje buvo visiškas skurdas, prisitaikymas, pesimizmas ir apatija. Nuo dvasios tėvo ištartų žodžių praėjo beveik 60 metų. Tačiau maža kas pakito. Net suvokiant, kokio dydžio auka buvo paukota, kad Lietuva atgimtų. Neveltui mūsų laisvės atkūrimo iniciatorius taip ir buvo vadinamas atgimimo sąjūdis. Taigi, kas turėjo atgimti? Kas iš naujo pasirodyti
tos svajotos 18-ųjų Lietuvos tęsinio pavidalu. Manėme, jog be maž ideali valstybė, nes juk sukaupėme šitiek patirties. Ta, apie kurią pakiliai kalbėjo poetai ir filosofai, ta, apie kurią lyg viziją rašė išeivijos dvasiniai autoritetai, ta, kurią tarsi eilėraštį sudėjo konstitucijos kūrėjai. Tačiau, paskelbus nepriklausomybę, prasidėjo tokie reikalai, kuriuos galėtume apibūdinti buvusio Lietuvos banko valdytojo Vito Vasiliausko žodžiais, kai jis mestelėjo, jog etika ir moralė ne šio pasaulio dimensijos. Kitas tautos karys, tik ne dvasininkas, bet dvasiniai kultūrai davęs šimteriopai daugiau nei visi šiandieniniai kabutėse patriotai kartu sudėjus, Algirdas Patackas kadais sąjūdžio mitinge sakė: mes norime laisvės, bet ar nuo to pradedame? Iš sąjūdžio programos dingsta etinės vertybės, vis labiau įsigali ekonominiai ir politiniai šūkiai. Yra pavojus nematyti pagrindinio priešo – mūsų dvasinio skurdo. Pirmiausia, reikia vaduotis iš savo nuodėmių. Nėra laisvės be doros. Tik dora suteikia moralinę teisę būti laisviems. Jei patys sugesime, tuomet galas. Pirmiausia, reikia susitvarkyti su savimi, o tuomet kariauti su išorės priešais. Iš savęs reikia reikalauti 10 kartų daugiau, kaip iš kitų. Šis dvasinio skurdo motyvas šiandieną vėl skamba kaip pagrindinis SOS. Nors manėme, kad vienon greton sustoja mūsų tautos milijonai, gilių sovietmečių lyg orą dovėje gaudė kiekvieną metaforą, užuominą, slaptą ženklą Jono Jurašo spektakliuose, Justino Marcinkevičiaus dramose, Marcelijaus Martinaičio posmuose, dainų švenčių tribūnuose ar folkloro ansamblių pasirodymuose ir toliau tęsta šventą kovą už savo žemę, kalbą, tikėjimą ir kultūrą, kitaip sakant, už antrąją modernę respubliką, kurios fundamentas nacionalinės ir bendražmogiškusios humanistinės vertybės. Deja, mūsų valdžių apsiskelbusių elitų degradavimą ir valstybės laivo pasukimą priešingą kryptimį matė kiekvienas, tačiau ne kiekvienas stojo budėti, kaip tai darė mano jau minėtieji dievo kariai, kai kurie pasauliečiai. Alfonsas Svarinskas iš jų visų išsiskyrė savo nuoseklumu, blaivę nuovoką, kritiniu mąstymu, nesusitaikymu su blogybėmis, kurios klestėjo jau po mūsų trispalve. Jo raginimai nepasitenkinti laisvės faktu, o toliau kovoti dėl pamatinių žmogaus teisių, gilinti dvasinę kultūrą, ginti savo vaikus, atsigręžti į Dievą, nenutilo iki pat jo mirties. Ar įmanoma pasakyti, kas šiam žiauriai kankintam, be paliovos lapčia sektam, tremtam ir kalintam kunigui buvo stiprybės šaltinis? Jų visų mano vardytųjų stuburas nelinko, nelingavo, jokia propaganda jų neveikė, joks melas, saldus pažadai ir vilionės negundė. Tačiau monsinjoro išskirtinumas tas, kad jis nė akimirkos nenutilo. Jo žodžio kardas buvo garsus ir aiškus, jo pozicija tiesi ir visada vertikaliai aukštyn kylanti. Tai gilaus, gelminio tikėjimo ir atsidavimo Dievui pavyzdys, kurį mes regėjome gyvą ir galėjome stebėti, kaip tai veikia aplinkinius, kaip į tai reaguoja to nesuprantantys arba jį neigiantys, kaip elgiasi priešingų jėgų vedami asmenys. Tad visada buvo galimybė ne tik matyti Kristaus žaizdą, bet ir įkišti į ją pirštus. Tačiau dabar atgavus tą trokštamą laisvę paaiškėjo, jog mums Kristaus nereikia, kad mums jo meilė per sunki,
nes reikalauja atsakomybės ir pareigos. Dar daugiau, per 35 metus supratome, jog mums gera gyventi visuotinio tikėjimo pajuokimo ir bažnyčios išvarimo laikais. Kitaip tariant, mes priėmėme komunizmą atgal, nes jis atėjo apsirengęs ne karinę uniformą, o raudonkepuraitės suknelę. Ir savo norų leidomės prariemi globalios ateizmo mergaitės, nors ji niekada neslėpė, kad yra vilkas. Ir tik tokie vienintelės dabar leidžiamos tiesos adeptų akimis kvaileliai, kaip Alfonsas Varinskas, Nijolė Sadūnaitė, Jonas Kauneckas, niekaip nenorėjo, lygiai kaip anais laikais, patikėti šią pasaką. Ir dar štai kas. Yra vienas dalykas, kurio net ir būdama krikščionė, net ir suprasdama krikščioniškos meilės ir atleidimo savo priešams dvasinę prasme, negaliu priimti. Tai budelių reabilitacija viešai atleidus jų nuodėmes, kaip kad Svarinsko poelgis su Egidijumi Bičkausku. Visai kitokia buvo Patacko reakcija, atsidūrus analogiškoje akistatoje, kai jam ir jo buvusiam tardytojui buvo paskirti vienodi valstybės apdovanojimai, jis pasakė, kad nors ir atleidžia, visgi liks principingas. Patacko manimu, jei valstybė apdovanos jo, disidento, tardytoja, vadinasi jis, kankinys, buvo neteisus, o kankintojas teisus. Lietuvos valdžia į vieną nuopelnų gretą pastatė kovotoją už nepriklausomybę ir jo budelį. Ir tokių dalykų mūsų valstybėje apstu. Galbūt visuomeninėme, politinėme gyvenime tokiems okupacinės valdžios tarnams nesuteikus privilegijų, mes šiandieną matytume kiek šviesesnę padangę. Rezumuodama drįstu mąstyti taip. Kol dar neprigaminta po robotą kiekvienam nepaklusniajam prižiūrėti, kol dar mašinoms nesuteiktos žmogaus teisės ir jos nepradėjo vykdyti egzekucijų pagal instaliuotas programas, mes vis dar galime rinktis, kaip suvokti reiškinius vykstančius aplink mus, kokią poziciją išlaikyti bent jau protė ir širdyje, kuo tapti savojoje veikloje – prisitaikėliu ar nesusitaikėliu, skundiku ar artimo mylėtoju, padlaižūnu ar nuošalės vienišiumi, paklusniu sraigteliu ar kariu. Kažkada, rašydama dainą Gyčiui Paškevičiui, surimavau tokias eilutes – kuriomis noriu pabaigti pranešimą ir tarsi paskirti jas Alfonso Svarinsko gyvenimui įgarsinti. Dar anksti tau pasiduot, rankas nuleist. Jei pradėjai, tai žaidimą reikia baigt. Jeigu tau sakys vienas, ne karys, netikėk, karys yra karys. Ačiū. 1944 vasarą Aukštaitijoje veikė kelis stambus partizanų būriai, vėliau pasivadinę Didžiosios kovos ir Vyčio partizanų apygardomis. Didžiosios kovos partizanų apygarda susiformavo 45 sausį. Iki 45 metų pabaigos vadinosi rinktinė, o nuo 46 jau Didžiosios kovos partizano apygarda. Jie veikė va čia, šituose apylinkėse. Kovotojų buvo iki 900, įsivaizduojat, beveik 1000 vyrų miškuose čia. Ir buvo įkurti du batalionai. Vienas A rinktinė, o kitas pavadintas B rinktinė. Tai kai mes eisim, kiekvienas tas koplytstulpis pirmiausia bus A rinktinės batalionam, na, kažkokį grupelį partizanų, o paskui bus B. Ir aišku, jie beveik visi žuvę.
tai 1000 vyrų. Iš mūsų va čia šito krašto, tik iš šito. O visa Lietuva turėjo savo apygardas ir savo batalionus. Tai dabar ką, keliaujam, tiesiog nusilenksim. Oi, sakalėlė, kur tu skrajo, gal tėviškėlai žinias nešioji, kas tai nauja, kas tai girdė. Toj mylimoj šalelė, kas tai nauja, kas tai girdė. Toj mylimoj šalelė. Oi, partizane, vargo sūnelį, kamgi tu klausi, kokių žinelių, drumščia vėjai tavo sodybų, liūdė visa šalalė, drumščia vėjai tavo sodybų, liūdė visa šalalė. Sakalėlė, kur tu skrajoji, gal tėviškėlai žinias nešioji, kas tai naujo, kas tai girdėti, toj mylimoj šalalė, kas tai naujo, kas tai girdėti, toj mylimoj šalalė. Tavo sodyboj vingiuoti griovi, namo griuvėsiai apšiūrę stovi, o ty toli tarpi beržarių, trys nauji kapai stovi, o ty toli tarpi beržarių, trys nauji kapai stovi. Vienas kapelis tavo matulas, antras kapelis seno tėvulio, o šis trečias smėlio kapelis jauniausios seserėlis, o šis trečias smėlio kapelis jauniausios seserėlis. Oi, sakalėlė, kur tu skrajoji, gal tėviškėlai žinias nešioji, kas tai naujo, kas tai girdėti, toj mylimoj šalelė, kas tai naujo, kas tai girdėti, toj mylimoj šalelė. Julius Čeplikas, pedagogas, Lietuvos kariuomenės karininkas, sušaudytas 41-ais Liepos 30 dieną Maskvoje Butyrkų kalėjime. Valdemaras Vytautas Šerneckis, inžinierius, Lietuvos Respublikos susiekimo ministras ir daugybė kitokių jo buvę pareigų, sušaudytas 42-ais lapkričio 4 dieną Sverdlovske. Pranas Dovidaitis, daktaras, filosofas, profesorius, vasario 16 akto signataras, ministrų kabinetų pirmininkas, aišku, kiekvienas savo turi laiką, sušaudytas 42 lapkričio 4 Sverdlovske. Balys Giedraitis, karininkas, krašto apsaugos ministras buvęs, sušaudytas taip pat Červenėje. Antanas Endziulaitis, vidaus reikalų ministras, Seimo narys, sušaudytas 42 gruodžio Sverdlovske. Kazimieras Jokantas, buvęs mokytojas, gimnazijos direktorius, švietimo ministras, jis nuo Kupiškio, tarp kitko kilęs nuo mūsų, sušaudytas 42 rugpjūtį. Jonas Masiliūnas, ekonomistas, jeigu kas domėjotės jo raštais, susiekimo ministras, sušaudytas 42 gruodžio 28. Juozas Papečkys, teisininkas, karininkas, valstybės narys, visokių ordinų, kavalierius,
krašto apsaugos ministras buvęs sušaudytas 42 lapkričio 4 Svetlovskas. Vytautas Petrulis, finansų, prekybos, pramonės ministras sušaudytas 41 gruodžio 3 Uchtos apylinkė Komi. Vadinasi, jie buvo visi ne tik tai, kad červeniai iš karto juos sušaudė, o ten dar juos ir kankino. Steponas Rusteika, teisininkas, karininkas, buvęs Kauno viceburmistras, vėliau burmistras, sušaudytas 41 birželio 24 Minsko NKVD kalėjime. Kazys Skučas, irgi iš mūsų pusės čia kilęs, nuo Panevėžio irgi, sušaudytas 41 Butirkų kalėjime, teisininkas, generolas, vidaus reikalų ministrų buvo. Zigmas Starkus, vidaus reikalų ministras vienu metu buvęs, sušaudytas 42 rugpjūčio 25 Sverdlovskė. Jonas Sutkus, karininkas, finansų ministras buvęs, sušaudytas 42 gruodžio 10 Sverdlovskė. Antanas Tamošaitis, teisininkas, mokytojas, teisingumo ministras, nukankintas Kauno NKVD sunkių darbų kalėjime 40 lapkritį, vadinasi 40, kai tik užėjo. Kaip 40 Liepos, va dabar mėnesį, 40-ais, ne 41-ais ir ne 42-ais užsienio reikalų ministras Juozas Urbšys kartu su žmona jau Liepos mėnesį važiuoja į Gilumą, į Rusiją. Ir 11 metų vienutėje nesušaudė. Jokūbas Vygotskis, ministras be portfelio, jis buvo žydų tautybės žmogus, nužudytas 41 gestapo rugsėjo 5 dieną. Augustinas Povilaitis, ekonomistas, valstybės saugumo departamento vadovas, 40 Liepos 12 sušaudytas Maskvos Butirkų kalėjime. Monsinjoras Varinskas, kai grįžo iš tremties Vokietijoje, tai visą laiką stengėsi daug metų, kad šitas paminklas būtų pastatytas Vilniuje, sušaudytie ministram. Bet valdžia buvo kur čia šitam jojo pastangom. Tai jojo bendražygiai, kiek žinau, nu, iniciatorius buvo Romas Šaulys ir jie pastatė šitą paminklą. Kai mes buvom su kunigu Mindaugu Martinaičiu, tai jis sako, žiūrėk, kaip gražiai sugalvota. Sako, čia kai būtų sušaudimo siena ir lyg tai jis visus čia sušaudytų. Ant aukštų kalnelių, žalioj giružėliai, ten, kur augo pušys, beržai ir klevai. Pernai rudenėlį, vidury naktelės, ten apsigyveno laisvės nešėjai. Pernai rudenėlį, vidury naktelės, ten apsigyveno laisvės nešėjai. Neilgai gyveno tie mūsų broleliai, neilgai skambėjo jų linksma daina. Iš savųjų tarpo rados išdavikų, atvedė jie priešų gaujas į tenai. Ankstų į rytelį, vos saulutei tekant, broliai šnekučiavos po žygio naktyje. Bet štai netikėtai juos užpuolė priešai ir išžudė brolius pavergtos šalies. Bet štai netikėtai juos užpuolė priešai ir išžudė brolius pavergtos šalies. Kaip gegužės rytą nuo šalnos pakasti, krinta žiedeliai gėlytės jaunos. Taip vidury girios pervertom krūtinėm krito mūs broleliai,
ant žemės šaltos. Nesulauks motutė grįžtančio sunelio, pražiūrės akutės, prarimos rankas. Bet negrįš sunelis vidury naktelės, negrįš aplankyti motutės senos. Bet negrįš sunelis vidury naktelės, negrįš aplankyti motutės senos. Nesulauks tėvelis mylimo sunelio, iš šventas kapines nieks jo nelaidos. Tik miško paukšteliai ir plėšrieji žvėrys jų nekaltus kūnus po mišką nešios. Tik miško paukšteliai ir plėšrieji žvėrys jų nekaltus kūnus po mišką nešios. Kadangi jie iškeliavė į amžinybę, tai gal pirmiausiai sukalbėkime Viešpaties angelo maldą už juos visus, kurie jau šiandien laukia mūsų dangaus tėvynėje. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpaties angelas apreiškė Marijai. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus. Dabar ir mūsų mirtis. Štai, aš Viešpaties tarnaitė, teesie mano padėka. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus. Dabar ir mūsų mirtis. Ir žodis tapo kūnu ir gyveno. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus. Dabar ir mūsų mirtis. Amžinatilsį duok mirusiems Viešpatie. Amžinatilsį duok mirusiems Viešpatie. Amžinatilsį duok mirusiems Viešpatie. Tegul ilsisi ramybėje. Nepaprastai esame dėkingi visi monsinjorui Alfonsui Svarinskui, kad jis padovanojo mums šią nuostabią vietą. Ir šitie visi kryžiai, tai iš tiesų kryžiaus kelias, kurio mes galime eiti apmastydami pasiaukojančią meilę tų žmonių, kuriems brangi tėvynė. Ir jie atidavė gyvybę už mus, kad galėtume mes laisvai gyventi. Mums reikia tik ištikimybės, meilės, kantrybės ir ištverti iki galo, nes Viešpats ir sakė, kas ištvers iki galo, bus išgelbėtas. Tad kryžiuota, tremta Lietuva per kryžių išliksi gyva. Ačiū visiems, palaiminu visagalio Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios palaima ramybė, ten žengiant jūsų ir visuomet te pasilieka. Ačiū. Ačiū.